Mėla malonu Jums pristatyti dar vieną svečią, Viktorą Gerulaitį. Viktoras Gerulaitis yra šiandien čia todėl, kad šiandien antrajame kanale, kuris dabar vadinasi LRT kultūros kanalas, startuoja nauja laida Posūkiai su Viktoru Gerulaičiu. Kas čia per laida? Kas ją sugalvojo? Kas joje bus? Labas vakaras, gerbimieji. Labas dienas. 12. Nu, aš jau pradedu laidą. Ai, laidą pradedu. 20.50 šį vakarą laidą, tai aš pradėjau labas vakaras. Taip. Žemėlas Henrik, ačiū, kad pakvietėt. Sugalvojo, kas, nu, po kelių metų štai LRT vyriausybė prisiminė, kad Gerulaitis dar ne visai gal sukriošęs, dar ir gal atsirado kokia laisvesnė moneta ir sako, ateik. Ir kultūros kanale, vat, pusvalandis kiekvieną savaitę, tegu būna laida. Apie ką sakau? Apie kultūrą, sako. Konkrečiau sakau, kalbėk, ką nori, sako. Taip ir sakė, kalbėk, ką nori. Nu, vis tiek turėjo meni, kad kalbės Gerulaitis apie muziką, teatrą, apie rašytojus. Avat ir ne. Aš pasakysiu, kodėl aš įsigandau paskui ir pasakysiu, kodėl posakiai. Aš pats jau supratau, kad nu, jeigu apie kultūrą, tai reiškia, laida ne apie menus turėtų būti. Aš taip pats pradėjau savo dėlioti. Ja? Tikrai ne vien muzika, nes nu, kiek galima, čia kultūros kanalas kaip nekaip. Reiškia, dabar kas tai yra kultūra? Jeigu neapsiriboti menais, tai kas tai yra? Tai tada aš įsigandęs savo sakau, palauk. Jeigu kalbėti nelietuviškai, tai yra kultūra viskas, kas yra ne natūra. Yra natūra ir kultūra, du dalykai pasaulyje. Tuo labiau, kad kultūra įsivažiavusi ir natūra, kaip reikiant jau seniai, ar ne? Ir tai, kaip mes dabar čia sėdim, ar tiesiai ir pasikreipia, irgi yra kultūra. Absoliučiai taip. Šitas stiklinė ir šitas dizainas. Viskas yra kultūra. Va. Taip. Šitai pagalvojęs aš visiškai įsigandau. Antras dalykas, Viktorai, yra, jeigu pasikviečia tokį žmogų, kaip Gerulaitis ir sako, daryk, ką nori, tai tie žmonės, kurie taip sako, jie žino, ką jis darys. Jie žino, kiek jie metų, kokią jis turi patirtį ir kaip jis moka šnekėti. Ir kiek man metų? Ir dabar, mielų žiūrovų, mes paklausime, užduosim tokią užduotį žiūrovui. Ką mes 1956 metų rugsėjo 1 dieną, ką veikia Gerulaitis, pavyzdžiui, Viktoras? Ir ką lygiai tais pačiais metais, tą pačią rugsėjo 1, veikia Henrikas Vaitiekūnas? Prieš 55 metus, 1956 metais, likimas lėmė, kad mes Klaipėdos vienoje mokykloje, penktoje vidurinėje tuome, dabar jau nebėra, kitaip vadinasi, atsisėdome į vieną suolą, du pirmokai, į pirmą suolą, Viktoras ir Henrikas. Va, todėl aš ir sakau, tie, kurie tave kviečia, ir tegu nepyksta žiūrovai, kad vadinu tu, nes negaliu tavęs vadinti jūs. Nebūtų kvaila dabar čia. Jie žino, ką tu gali. Tai vat kasgi bus vis tik toj laidoj? Tai vat aš, jeigu leisiu, aš šiek tiek ir tiesiu, aš noriu pat savo paaiškinti. Taip, jau 4 laidos įrašytos, nu, kaip ir gražu, jau šiaip, kaip ir ramu. Tada aš turėjau pradėjau narstyti, kas ta kultūra galėtų būti. Vadinasi, jinai beribė, nu, aš joks ne universalas, aš šiek tiek muzikai suprantu. Muzikas. Čia aš maudytis nebegalėsiu ir garbė žodis. Tada jau pradėjo spausti pavadinimą. Na ir čia šovė kažkaip, panemintis tokie, posūkiai. Vadinasi, kaip ir pasiliekis savo manevro laisvę. Na, o čia posūkis, ten posūkis, zigzagai ir taip toliau. Tai reikšmė, ir kadangi nėra konkrečiai įvardinta nei kultūra, nei menas, tai tada galit laukti gal ne vieną apie kultūrą, aš nežinau, nors pirtis irgi mes kultūra. Mes niekada nežinome, kas mūsų laukia už posūkio. Absoliučiai taip. Na, vat, Henrik. Taip. Va, taip. Vis tiek tai bus, nu vis tiek, tie žmonės laidoje, pavyzdžiui, herojai pirmos laidos šio vakaro, galima skleiti paslaptį? Galima. Taip. Senovės graikai ir senovės romėnai. O nebijai, kad kai išgirdė, nusisuk žiūrovas, sakys, mes ten nesuprasime? Ne, nebijau. Pasakysiu, kodėl. Paskui sugalvojau šitai, reikia šiek tiek iš aukščiau pažiūrėti, kas yra kultūra. Ir tada supratau, kad yra dviveidė pabaisa. Tai yra dviveidė pabaisa. Vienas veidukas yra visiškai glotnus, nuglūdintas, nepaprastai gražus, proporcingas, simetriškas, ištrauktas ką tik iš soliariumo. Ir kitas veidas, randuotas, gal net negražus, bet kiek daug bylojantis. Va, kodėl? Tada supratau, kad aš galiu ir apie tą soliariumo veiduką kalbėti, nes tai yra
viena rūšis kultūros dalis yra apie šitą randuotą, nu, kuri žiūrėjom labai patiks, tai jų reikalas, o man kažkuris iš tų tikrai labiau patinka. Tai dabar šiandien vat, ir bus apie tos du veidus, nes aš esu sauseniai pasakęs, perskaitęs Antano Maceinos vieną veikalą, kad Europos kultūra pastatyta ant graikų ir romėnų pamatų, visi žinom, čia chrestomatinė tiesa. Bet vienas buvo graikų senovės kelias, kuriam buvo svarbiausia asmenybė, individas, vyras kovėsi, vyras prieš vyrą. Ir Roma. Apie graikę mes žinom iš filosofijos, iš meno, apie romėnus iš ko mes žinom, iš jų pirčių, kelių, vandentiekių, kanalizacijų, vedukų ir taip toliau. Ne? Romėnai kovėsi legionas prieš legioną. Na, man jau įdomu, jau gerai, jau viskas tvarkoja. Taip. Ir aš savęs klausiau, aš žinau, aš labai svajojau, kurį kelią mes iš kovoje nepriklausomybę pasirinksim. Ir šiandien pažiūrėjo laidą vakare. Pirčių kelią. Vat vakare ir pasiklausykit laidos ir suvoksit, tai dabar jau galit pradėti mąstyti, tai kurį kelią Lietuva pasirinko ir kur mes dabar, ar pirti, ar... Ne, jau vien tas faktas, kad Lietuvoje atsirado Akropolių, ne, iškilbingas dalykas. Kultūros žmogui ta parduotuvė Akropolis turėtų keistai skambėti. Ar iki šiol mes esam apie tai pagalvoję, kai žinom? Na, va, šiandien tam tikrą reikšmę šitą laidą ir primins ir tokius dalykus. Aš noriu palikti erdvės mąstymų, žinom, aš pats turėčiau daugiau klausinėčių, žinot, Sokrato, žinai, kokį. Na, gerai, paimkime antros laidos temą, pavyzdžiui, bent... O antra laida bus lengvesnė, gal ta pirma šiek tiek bus sunkesnė, bet aš nemanau, nes režisierė Laima Lingytė, jinai moka mane apipavidelinti iliustracijomis visokiom ir interpais gražiai. Tai muzikos šiek tiek bus, jinai bus kaip fonas, nežinau. Antroji laida bus lengva, kadangi prasideda koncertų sezonas viena vertus, antra vertus baigėsi vasaros festivalių, kur Lietuvoje yra šimtai. Tai tokia bus va, toks... Požiūrėsi festivalį, kuris yra siaubingas galvos skausmas, kiekvienas festivalis yra dviem dalykam, valdžiai ir tiems, kurie rengia festivalius. Kodėl, jeigu pasiklausom antroje laidoje. Trečioji laida jau yra padaryta, bus kalba apie penkias informacijos priemonės. O. Bus su meilė pakalbėta apie televiziją, jinai iškeikta, todėl kad pirmos kalba, raštas, spausdinimas, pagaliau nedarai radijos, tai buvo verbalinio bendravimo priemonės, o televizija paimė ir nukirto šitą milijoninių metų grandinį. O dabar televizijai paširdžių smogė internetas jau. Tai toliau, bet man baisiausia, kad televizija liepė konkrečiai žiūrėti ir braukė iš mūsų makaulių abstraktų mąstymą. Ir vaikai žiūri teletabius, mėgdžiai jas, ir padarė šitaip šoką iš šulinį. Man pasako, kad yra buvę tokio fakto. Bet aš baigiau tą laidą, tie gyvoja televizija. Ką galėčiau pasakyti savo anūkui, kuriam, kada aš pakviečiu jį rodyti filmuką ten, kur zuikutės, lapė, visa kita. Jis ateina, jis protingas žmogus, jam 10 metų, jis groja saksofonu. Jis pasižiūri tą mūsų laikų filmą, sako, čia ne mano grafika ir jam reikia ten tų slibinų visokių kažkokių. Ką jam pasakyti? Taip. Žinai, mielasis, o tu jam pasakok. Aš negaliu apie graikus romėnus pasakyti. Gali. Gali. Ir jis suprast, pamatysi. Aš prižadu. Ir apie tuos, ir apie vilko istoriją, ir apie lapės istoriją ir pasakok. Garbė žodis pasakoti reikia. Tai tu įsivaizduok dabar, jeigu muzikos akademijai mums liepia studentams, 20-mečiams, kuo daugiau vizualinės medžiagos duoti, kuo daugiau skaidrių, nes atseit neužtenka, studentas nesupras iki galo, jeigu aš pasakysiu tik Bethovenas, aš turiu dar jo fizionomiją jam parodyti. Čia atseit Europos Sąjunga tokių reikalavimų, tai tik tai skalbėkis su savo anūku ir pasakok jam pasakas. Būtų laiko, aš dabar papasakočiau istoriją. Tai aš manau, kad mes dar tokių istorijų galėsim pasiklausyti labai daug Viktoro Gerulaičio laidoje. Aš vis tik tai pabaikim apie laidą. Man visada pats buvai įdomus kaip asmenybė, kaip žmogus. Abipusiai. Bet tai, palauk, pats esi muzikologas. Taip, diplome parašyta. Maestro vadina. Toliau reiškia, knygas esi išleidęs. Manęs leidyklos prašė, bet aš neturiu laiko. Pakalbėkim gal porą, minutę apie tą pat knygą, kurios pristatymą nepavyko man nueiti apie Richardą Wagnerį. Kaip vadinasi? Pavėsinė su Richardu Wagneriu, taip. Sėdėme su Paryžiuje, su Wagneriu, Bulonės miške ir kalbamės. Ir kalbatės, taip. Ir kalbamės.
Paprastai aš vengiu kalbėti, kadangi reikia, kad autentiškas tekstas būtų. Nors su Vagneriu nesikalbėjau tam Bulonės miške 43 metais. Tai Vagnerio visas Richardo tekstas yra autentiškas, paimtas iš jo literatūrinių veikalų. Ir Gerulaičio autentiškas. Ir mano autentiškas. O, bet tačiau, va, čia mano autentiškas tekstas, kaip jungtukai. Ir, žodžiu, knyga, kuri su antras leidimas jau bėga. Jau baigėsi turbūt ir antras leidimas, pirmą išpirko. Gerai, aš noriu paklausti, mes esame visiškai vienodo amžiaus, aš neturiu laiko. Kaip randi knygų rašymui laiko? Kada? Naktį? Nu, amžius jau toks, kad mes... Mes anksti natūraliai keliamės. Natūraliai su tam anksti keliamės. Nu, tarp kitų darbų ir viskas. Tarp kitų darbų ir viskas. Bet širdis mūsų dar nesenos? Absoliučiai ne, man jos nei spaudžia, nei duria tą fizinę reikšmę. Va, šiaip atsigimęs, ačiū amžinatilsį į tėvą, manau, kad paveldės genus esu, todėl esu absoliučiai ramus. Taip, kadangi režisierius man sako, kad jau turime baigti, supratau. Aš, Viktorai, žinau, ko mes turime baigti. Mes turime pasakyti gerą žodį kokį nors Klaipėdą ir Jūrai. Aš žinau, kad važiuoji ir, kaip sakai, maudaisi ištisus metus. Galiu pasakyti? Taip. Vėjaus, smėlį ir jūrą. Juk jūs vienas kitam pasimatymą čia paskyrėt. Tai kam dabar apsimetat, kad atsitiktinai susitikot? Ačiū mūsų mėlyms žiūrovams. Reklama.